Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai L, kuri nori sužinoti, ar verta būtų palikti Lietuvą ir išvykti gyventi į kitą šalį pas draugą, ar visgi nieko nekeisti, likti Lietuvoje, o galbūt remtis tik savo jėgomis ir statyti materialinius pagrindus kitoj šaly, gal tik savo ir sūnaus pastangomis. Taigi šiandieną ir pažiūrėsime bendrai, ką kortos mato šitoj situacijoje ir rasime geriausią išeitį. Pirmiausia, ponia L, aš noriu pasakyti, kad jūs su savo draugu, kuris gyvena kitoje šalyje, pagal stichijas nesate suderinami. Tai gali jums kainuoti pastangų, išbūti kartu, derintis vienam prie kito, kai ką nuryti, kai ko nematyti, kad išsaugoti santykius. Taigi, taip viskas kaip ir sviesta neisis. Toliau, žiūrint dar ir jūsų sūnų, jūs su savo sūnumi esate suderinama. Net nereikėtų kreipti dabar dėmesio į jo amžių ir paauglystės laikotarpį, tai visgi atskira tema. Tačiau, kai jis yra bręstantis vaikinas, vyras ir vis suprantantis daugiau gyvenimo tiesų, tai tuo labiau jūs su jo amžiumi būsite vis labiau ir labiau suderinami, nes jūs labai su sūnumi esate suderinami. Jeigu žiūrėti jūsų draugą ir jūsų sūnų suderinamumą, tai šitie vyrai kartu yra iš dalies suderinami. Taigi pagal stichijas yra taip. O dabar pažiūrėsime, kaip kortos mato visą šitą situaciją ir galimybes. Pirmiausia, pažiūrėsime bendra situacija tarp jūsų draugo ir jūsų. Pirmiausia, kokia mintis man šmėstelėja, pažiūrėjus visas kortas ir galimas perspektyvas, tai aš noriu pasakyti, pati pirmoji korta, kuri krenta, šansas. Viena geriausia kaladžių kortų, kuri jums iš karto pranašauja, nepraraskite šito šanso ir vienokiu ar kitokiu būdu šito šansu pasinaudokite. Jo mintis apie jūs. Jis taip pat lygiai taip pat galvoja, kad tiek jūs esate jam šansas, tiek jisai suteikia jums šansą pakeisti savo gyvenimą, atvykti gyventi pas jį. Ir turint omenyje, kad jūs esate žemės stichija, čia iš karto krenta monetų karalienė, tai nurodymas tiesioginis į jus. Ir žiūrėkite išvykimo kortą. Taigi, jūsų draugas apie jūs galvodamas galvoja, kad jūs priimsite šansą išvykti pas jį. Visa šita situacija, kokią esate sukūrusi ir kokį pagrindą pamatą turite Lietuvoje, reiškia, jūs rasite jėgų viską palikti ir išvykti ten. Pas jį, bet jisai, žinokite, puikiai supranta jūsų baimės ir kad jūs to galutinio rezultato, kaip jums ten būtų išvykus, nematote ir jūs dar, na kaip sakyti, aiškaus horizonto nematote, nežinote, kas jūsų iš tikrųjų lauktų. Dabar dėl jo jausmų jums. Pirmiausia, jisai yra labai įsisvajojęs,
įsisvajoja, kaip būtų, jei būtų, kaip čia būtų, jeigu jūs atvyktumėt, kaip jūs čia kurtumėt tą bendrą ateitį, kaip jūs čia pasidalintumėt viską. Beje, krenta nemažai monetų kortų, kurios rodo, kad jisai yra taip įsigalvojęs, įsiaudrinęs, kad visai galimas dalykas, kad jis yra nusiteikęs dirbti, juodai dirbti ir jūs išlaikyti, nes čia gavimo ir gavimo korta. Taigi šiuo metu jisai visiškai nusiteikęs, kad galėtų jūs materialiai paremti. Ir žinote, jisai tikrai yra pasiruošęs jūs išlaikyti ir jisai pilnai dabar svarsto ir jaučia, kad norėtų. Norėtų to ir tai jam nebūtų našta. Toliau, dėl to, ką jisai darys. Jisai artimiausiu metu kažkiek tai liūdės, žinote kodėl. Čia taip įdomi, jis grįš į kažkokius prisiminimus, tai gali būti susiję su ta idėja jūsų pasimatymo ir netgi kortos nurodo į labai glaudų intymų ryšį. Jeigu jūs buvote su juo pasimačiusi ir, tarkime, na, turėjote intymų ryšį, tai jis vis grįžinėja į tuos prisiminimus ir šiaip tai liūdi dėl to, kad dabar yra, na, užtvara, tiesiog yra atstumo užtvara, kad jisai negali mėgauti su jumis tais intimiais santykiais. Tačiau idėja yra pas jį gyva ir noras su jumis bendrauti taip pat yra gyvas. Tik tai jisai greičiausiai laukia jūsų sprendimo. Ir ką jisai darys? Žinote, jisai artimiausiu metu, jeigu jūs duosite mintį, kad pasinaudosite tą progą ir šansų tuo jo kvietimu pas jį atvykti ir kurti su juo ateitį, tai artimiausiu metu jis stengsis ne tiek, kas susijęs su jumis, bet tiek, kas susijęs su jo praeitimi, senomis pažįstamomis, įvairiomis ten moterimis, su kuriomis jis kažkokį tai ryšį turėjo ir palaikė, jis stengsis tuos visus galus sugaudyti ir uždaryti, kad kartais jūsų neįskaudintų ir kažkur neišlystų kažkokia, na, nemaloni situacija. Jis stengsis apsisaugoti nuo tokių situacijų ir pasiruošti tam, jeigu jūs sugalvosite priimti jo pasiūlymą. Taigi taip artimiausiu metu. Paklausiu dar, ar jisai, na, apmokėtų, pirktų bilietus, kviestų vėl jūs atvykti, tai be abejonės ir tai jį valdo trauka, aistra ir noras jūs pamatyti. Toliau, dėl jūsų. Jūs šiuo metu galvodama apie jį, jaučiatės šiek tiek tokioj, kaip sakyti, pakliuvusi į tokią situaciją, nei pakarta, nei paleista savotiškai, todėl kad nežinote, kokį sprendimą reikėtų jums priimti. Norėtumėt visiško balanso ir pusiausvyros. Beje, galvojate, o gal laikas tai užgydys, gal man reikia laikyti savo kažkokios tai pozicijos. Ir žodžiu, jūs dabar tiesiog nieko nedarote, svarstote, mėginate perversti aukštinkojom savo pasaulį ir supratimą. Kaip jūs gyventumėte, jeigu visą gyvenimą savo pakeistumėte? Ir kaip jums daryti, kad jūs vis dėlto išliktumėt ant bangos ir, na, išlaikytumėt savo palankias ir savo palankias įvairias pozicijas? Kita vertus. Ir finansinis čia klausimas daug vaidina. Jūs matote, kad tas žmogus, matyt, pakankamai yra apsirūpinęs ir gali jūs aprūpinti. Tai tas jūs irgi, matyt, vilioja. Taip, jūs vilioja puikus aprūpintas gyvenimas. Jūs suvokite, kad tai būtų iš dalies jūsų svajonės išsipildymas ir kad jums taip gyventi, ten gyventi toj šaly būtų daug patogiau. Ir finansiškai, ten buitiškai, visaip jums būtų ta situacija palankesnė. Toliau, dėl jausmų jam. Matau, kad šitam žmogui puoselėjate gražius jausmus, susirašinėjate gražiomis žinutėmis, mėginate sudaryti gražų meilės sandorį
Žvaigždės korta rodo ir gražias perspektyvas į ateitį ir taip pat kažkokius prisiminimus į praeitį, tolimą, taip pat ir į tolimą ateitį. Jūs puoselėjate jausmus tam žmogui, tik kartais žvaigždė mums rodo kartais ir šokį tokį šaltumą arba atstumą. Na, šiuo atveju yra atstumas, greičiausiai ne šaltumas. Jūs į internetinėje erdvėje bendraujate ir tą šilumą mėginate per atstumą išgauti, todėl kad šalia labai gražios kortos, įsimylėjimo, gražios pradžios kortos. Taip, ką šita žvaigždė mums į ateitį dar žada? Ogi žada irgi į gražią kortą, pilną taurę, šeimą, laimę, gražius sandorius ir įsivaizdavimą gražų, gražios ateities. Tam žmogui vis dėlto iš jūsų pusės jausmų yra. Toliau, ką jūs ketinate daryti? Vis dėlto jūs labiau būtumėte linkusi vykti, todėl kad čia vežimas ėjimo į priekį korta ir vien todėl, kad reikėtų permaišyti kortas. Matote, vien todėl, kad jūs traukiat ten ne tik tai, kad šitas emocinis visas balansas ir tas gražus polikis su to žmogum bendravimas, bet taip pat ir ta šviesi graži šalis vykti, nes jūs norite tos žiemos ir sąstingio ir finansinio sunkumą pakeisti į saulę ir aiškumą. Ir suprantate, kad tai būtų vertinga. Kita vertus, jau čia dvi vaikų kortos, jūs matau, kad greičiausiai dar neramina, taip, labai toliau mėnulis pažiūrėjau, vaikai ir mėnulis, jums visą tą situaciją temto matyti mintis apie sūnų. Jūs norėtumėte, kad jūsų sūnui taip pat šita gerovė visa, na, kartu su jumis šita gerovė tektų. Ir jūs nenorite sūnaus, žinome, palikti likimo valiai, todėl čia dar kartu yra įsipainiojęs ir dar vienas asmo, tai yra jūsų sūnus. Ir kaip bebūtų, jūs suvokiate ir jo gerbūvį. Jeigu jums susiderintų šitą situaciją vykti su sūnumi, tai taip, jūs taip labai ir nedvejotumėte. Jeigu tai būtų užtikrintas šansas tiek jums, tiek sūnui. Dabar dėl ateities perspektyvų galimų su šito žmogumi. Žinote, krenta pakankamai geros, gražios kortos, įsimylėjėlių ir pasirinkimo, permainų, likimo ir kelionės. Kodėlgi ne? Visiškai dar kartą kortos patvirtina, kad jums būtų naudinga pasinaudoti, gerai būtų pasinaudoti šito šansu ir vis dėlto pasirinkti vykti. Vykti pas šitą žmogų. Bet ir vėl krenta atsiskyrėlio apmąstymas. Apmąstymas dėl jūsų pačios statuso, kokiam statuse jūs būtumėte, jeigu pasirinktumėte šitą žmogų. Vis dėlto jūs dar dvejojate, svarstote visas perspektyvas. Na, kaip likimas pasisuktų? Vėlgi, gan palanki korta. Tik tiek imperatoriaus arba vyro korta rodo tai, kad pirmiausia, kaip bebūtų, visą paramą, visus sprendimus, visą pagalbą jūs turėtumėt gauti, remtis tik šito vyriškio, tik iš šito vyriškio. Ir tai visai būtų palankus jums šansas, todėl kad, žiūrėkite, likimo ratas su imperatorium, tai visgi šitas žmogus suteiktų jums tokį šansą naujiems pasikeitimams ir naujam gyvenimui, ir, reiškia, teigiamiems pokyčiams jūsų gyvenime. Taigi bendrai kortos nėra blogos ir jos duoda užuominą, kad šansų naudotis reikia. Dabar aš dar norėčiau, kad įnešti daugiau aiškumo į visą šitą situaciją. Noriu štai ką pažiūrėti bendrai, kaip yra, kaip visą tą situaciją dar mato jūsų sūnus.
Štai iškrito jūsų draugo korta, jūsų sūnus masto apie jį. Atsiprašau. Mato, kad tai būtų taip pat geras šansas. Įdėjus daug pastangų ir jėgų per ilgą laiką, tai būtų geras šansas. Tačiau jūsų sūnus taip pat, šiek tiek nežinau kodėl, pergyvena dėl naujos kelionės. Šiek kelionė ir nauja pradžia. Šiek tiek jis nerimauja, nežinau kodėl. Kažkokios priklausomybės, ar tai finansinės kažkokios priklausomybės, ar dar kažkokios tai įsipareigojimai, kokie, na, aš nežinau, aš tikiuosi, gal Lietuvoje, na, priklausomybės sūnaus gali būti įvairios, tai gali būti meilė Lietuvoje, mergina, tai gali būti finansiniai kažkur įsipareigojimai, tai gali būti dar kažkur, na, įvairiausi, ko sunku atsisakyti, suderinti, palikti. Toliau, su kuo tai susiję. Todėl, kad sprendimas turi būti priimtas gan greitai, taip, dėl perspektyvų ir dėl darbo. Taigi, visokiausias taip pat mintis. Sūnus greičiausiai labiausiai pergyvena dėl darbo. Ar pavyks ten rasti darbo, kaip ten pavyks pradžia, kaip ten pavyks įsitvirtinti. Na, pažiūrėkim, o kaipgi pavyks, jeigu važiuotų. Visgi aš nežinau, kas čia yra per problemos, kurios ar tai yra neišspręstos dar. Ar tai Lietuvoje tikrai sūnus turi kažkokių tai problemų, kurių nemato sprendimo būdo. Ar tai su kažkokia karminė teismo korta ir išgyvenimai kažkokie. Ar tai kažkokiose kompanijose jisai turėjo kažkokių tai problemų. Ir todėl jam visgi sunku susitvarkyti. Pažiūrėkime, su kuo tai susiję. Vėlgi dar viena teismo korta. Taigi aš nežinau, ar čia jisai sunkiai adaptuojasi Lietuvoje ir turi Lietuvoje kažkokių tai problemų. Bet šiandien tema ne apie tai. Mes pažiūrėjome, kaipgi jis būtų nusiteikęs išvykti. Ar jis nori apskritai išvykti. Taip, jis išvykti nori, tačiau jis dar turi kažkokius tai galus problemas sutvarkyti. Ir jam kažkodėl, kažkokie tai dar ryšiai, santykiai, kažkas tai laiko Lietuvoje, kažkas neduoda ramybės, kažkokie tai reikalai, kažkokios kompanijos, draugės, ar tai meilė, ar tai darbiniai kažkokie klausimai, kažkas tai jūsų sūnui neduoda ramybės, ar tai jis nemato kaip susiderinti, ar nemato kaip įsitvirtinti, ar tai nepakanka pinigų išvykimui, na čia daug, kažkokių tokių narnesių su jūsų sūnumi aš matau. Dabar pažiūrėkime, kokias tendencijas jums, jeigu jūs liktumėt Lietuvoje. Na, jei liktumėt Lietuvoje, žinote, jūs gyventumėt kaip ir dabar gyvenate, niekas nepasikeistų, todėl kad krenta stabilumo korta, reikėtų, kaip sakote, dirbate ne per vieną darbą, o čia matote ir yra korta, kad reiktų laviruoti, lakstyti per kelis darbus, kad išlaikyti tą patį stabilumą, kokiame dabar esate. Reiškia, blogai nebūtų pasilikus Lietuvoje, tačiau iš esmės nepasikeistų niekas. Absoliučiai niekas nepasikeistų. Ypač finansinių atžvilgių. Jums reikėtų labai stipriai suktis finansinių atžvilgių ir žiūrėti, kad na, visas skylės užkaišyti. Toliau, jeigu vyktumėt, tarkime, vieną kol kas be sūnaus, tai jums labai skaudėtų širdį. Iš karto matote, antrą kartą jau kortos krenta, kad jums labai skauda širdį. Jūs nenorite viena išvykti ir vis dėlto jums sūnaus likimas be galo svarbus. Taip, tai būtų labai ir dar dvi didžiulio konflikto kortos. Be sūnaus jūs, aš matau, išvykti niekaip nenorite. Toliau, jeigu jūs vyktumėt
su sunumi pas jį. Taip, tai jums būtų didžiulė laimė ir palaima, ir tai būtų jūsų svajonė, ir jūs tikrai vyktumėt ir šito šansų pasinaudotumėt. Taigi kartu jums su sunumi išvykti būtų palanku labai. Jeigu jūs vyktumėte, na tarkime, pirmą galbūt sunus išvyktų įsidarbinti, o kaip jisai, na, įgautų jau stabilią padėtį tenai, gal po to jūs atvyktumėte, kaip tada situacija? Na ne, kortos sako, kad tai nusikeltų į labai tolimą perspektyvą. Ir jūs galite likti viena, tai gali sugriauti jūsų šansą būti su šito vyru. Vėlgi šita situacija, sako, labai labai jau į tolimas perspektyvas, šitam vyrui šitas nepatiks, todėl kad jisai nori jau dabar jūs turėti. Jau dabar jis jūsų trokšta ir laukia. Jeigu jūs važiuotumėt iš vis nepriklausomai su sunum atskirai, ne pas šitą žmogų, na, žinote, ne, tokio pasiūlymo nebus ir bus sunku. Vis dėlto, kaip bebūtų, pats geriausias variantas, kortos sako, yra kažkaip sulaviruoti, kad vyktumėt abu su sunumi ir šitas žmogus suteiktų jums pagalbą. Tada jau visos kortos nuostabios rodo vainikavimą, sėkmę, stabilumą, prieaugį, na, visose srityse. Reiškia derlių visur. Taigi vykti jums reikėtų, jeigu nenorite toliau, tiesa, kaip sūnui sektųsi, jeigu jis liktų Lietuvoje. Vėl kažkokia karminė teisingumo korta. Na, aš nežinau, ar kažkokie biurokratiniai dalykai persekioja jūsų sūnų, ar kažkokie ten dokumentai, reikalai, teismai, prašymai, nežinau, vėlgi. Na, žinote, jūsų sūnus kažkaip suktųsi iš padėties, savo užsidirbtų kažkiek toj Lietuvoje, kažkaip įsitvirtintų, bet, suprantate, būtų ir kritimų, ir pakilimų, ir gali ir jis nukentėti, gali jis įsivelti ir į machinacijas, įvairiausius čia pasiūlymus gauti. Kaip ten toliau būtų? Taip, finansinius gali pasiūlymus gauti, nežinia ar priimtų, gali nukentėti finansiškai. Na, bendrai paėmus, labai blogai čia kortos nerodo, išgyventi, kaip sakyt, sūnus išgyventų, pavalgyti ir skaniai atsigerti jam užtektų. Bet... Ir žinote, dar taip man labai labai krenta žmonės tokie, kurie yra susiję su svaigalais, su svaiginimuose. Taigi, tokia šmėkštelėja tarp kortų mintis, kad pasilikus Lietuvoje, jūsų sūnus gali patekti į, na, į tokias kompanijas, darbinės, tarkim, aplinkas, kur būtų nemažai išgerinėjama. Ir tai, na, vis dėl to neramina. Krenta netgi trys vyrai, kurie gali manipuliuoti situaciją ir nei viena stichija nepriklauso jūsų sūnui. Taigi, vis dėlto jis tada būtų, na, įtrauktas. Taip. Kažkokias keliones, finansinius ir vėl tos pačios kortos. Žinote, jūsų sūnui tada labai sunkiai reikėtų laviruoti Lietuvoje tiek su darbiniais santykiais, finansiškai, tiek jis gali būti apgaudinėjimas, tiek jis pas gali įsitraukti visokius nešvarius pasiūlymus, būti apgautas. Ir dar, kaip sakiau, aplink krenta daug vyriškių, kurie, na, kaip sakiau, gali įtraukti ir į svaiginimąsi, ir į kažkokius pasiūlymus, iš ko jūsų sūnui didžiulės naudos nebus. Ar finansiškai jūsų sūnui patiktų ir pavyktų užsienyje? Taip, žiūrėkite, likimo ir sėkmės ratas, būtų daug permainų, tačiau būtų sėkminga būtų. Reikėtų vis dėlto bandyti. Taip. Taigi, kaip bebūtų, ponia L, situaciją apžvelgėme.
šansų naudotis reikėtų, tačiau sūnaus palikti Lietuvoje taip pat nederėtų. Kaip ir pirmą sūnų išsiųsti ir pačiai pasilikti taip pat nėra gerai, todėl kad ten tas vyriškis irgi laukti nenorėtų. Taigi visgi geriausia situacija būtų, bent jau aš kaip suprantu pagal kortas, kad tas jūsų draugas lauktų jūsų abiejų, surastų darbą bent jau arti jūsų sūnui, o po to ir jūs įsitrauktumėt. Pažiūrėkime, ar per laiką jūs, na, būtumėt tenai, gautumėt kažkokį tai darbą. Pakankamai ilgoką laiką jūs būtumėt priklausoma nuo savo draugo. Kurį laiką būtų sunkoka gauti jums tinkamą darbą. Tarkime, pažiūrėkime, na, po kelių mėnesių perspektyvą. Taip, po kelių mėnesių. Taigi jums reikėtų pakankamai nemažą laiko intervalą, ar du, ar tris, kažkiek tai mėnesių, pabūti, apsiprasti ir tikrai būti priklausomai nuo savo draugo. Ir tik po kažkiek tai laiko jūs galėtumėt pradėti dirbti. Tačiau žinote dar, kaip bus va, darbo pasiūlymas? Bus būti dar taip gali, kad pirmiausia jūs nepritapsite, gali jums ten netikti, nepatikti, kaip sakėte, gal ir kalbos barjeras būti kažkoks, kažkokios neaiškios situacijos, kur jūs jausitės tokia lyg apleista, viena, nieko nesusigaudanti, nesuprantanti, nuliūdusi, apatiška, po kurio laiko jums ateis toks apatiškumo jausmas susijęs su darbiniais reikalais. Po to jūsų žmogus kažką dėl naujo sugalvos, dėl jūsų suras. Taip, atsiras po kurio laiko kažkoks tai šansas laviruoti, kažkaip stabiliau gyventi. Taip, taigi su darbu kortos rodo lengva nebus jums, bet Per laiką viskas turėtų stabilizuotis. Ir jeigu mes dar paklaustumėm pabaigai, šį bendrai paėmus, kaip į tolimesnę ateitį kortos mato visą situaciją, jeigu tarkime, jūs ten išvyksite, pradėsite gyventi, išsivežti ir sūnų, visi ten kartu kažkaip įsikursite, stabilizuositės ir kaip bendra atmosfera. Taigi krenta svajonių korta, jūs galėsite pradėti svajoti. Pradėti daugiau svajoti, ko jūs norit, ką jums pasirinkti. Dėl ko jums dar gyvenimai. Aha, ateitis susijusi su kuo. Na, žinote, kortos nesako, kad bus viskas taip jau, žinote, stabilu ir kaip sviestų patepta. Visiškai gali būti, kad jūs ir nerimausite, kad ne viskas buvo taip, kaip jūs įsivaizdavote, ten ne visos svajonės jūsų išsipildė, kaip jūs įsivaizdavote. Na, ten bus kažkur gal ir ne taip viskas pakryps situacijoje ar jūsų šeimoje. Kažkas pradės jums nepatikti. Kaip įvykiai klostysis toliau. Žinote, jeigu pažiūrėti tolimesnę perspektyvą, tai bus visokių ir pakilimų, ir nukritimų. Ir netgi gali būti su šito žmogumi jums tokių momentų, kad jau atrodys, kad gal santykius reikėtų nutraukti. Bet kortos rodo šitaip. Jeigu kartu išbūsite, tai viskas tvarkoj. Jeigu kartais santykiai po kurio laiko nutrūktų, tai nebijokite, kortos rodo, kad atsiras po kurio laiko vėlgi jums naujų šansų, naujų finansinių šansų, darbinių, dar kažkokių tai šansų.
Taigi, bet kokiu atveju, šansas jau krito ne vieną kartą ir vardant gražios praeities ir vardant savo vaiko, paskutinę kortą padėjau, visgi klausdama savį, ar jums verta naudotis tuo šansu. Kaip bebūtų, jeigu norite keisti savo gyvenimą, tai naudotis verta. Jeigu jūs įsivaizduojate, kad viskas bus taip, kaip pasakoja, tai taip nebus. Bus visokių trukdžių ir sunkumų ir susinervinimų įvairių bus, tačiau krito jėgos korta, kuris sako, jums užteks jėgos ir valios visas situacijas išgyventi ir įveikti. Todėl, kad jeigu jūs nepasinaudosite šituo šansu, jeigu jūs nepasinaudosite šito šansu, tai jūs visą laiką ir galvosite, kaip būtų buvę, jei aš būčiau ėmus viską į savo rankas, jeigu būčiau nukirtusi šitas savo baimės ir būčiau vykusi ir būčiau visiškai viską sugriovus, ką turiu čia Lietuvoje ir pradėjusi naują gyvenimą. Jums tada, jeigu jūs nesinaudosite šito šansu ir neišvyksite, jūs persikios šitos mintis ir neramumas, ar aš gerai padariau, kad aš nepasinaudojau šito šansu. Bet kaip ir sakiau, padarius visą rezumė, geriausia jums išvykti kartu su mumi ir pasinaudoti galimybę ir šito žmogaus pagalbą. Taigi, apkabinu ponę L, linkiu jums teisingų pasirinkimų, stiprybės, gražių permainų jūsų gyvenime, smagaus polėkio. Bet kokiu atveju, ar jūs keisite savo gyvenimą ar ne, jeigu jūs nutarsite likti Lietuvoje ir gyventi tokį pat stabilų, vienodą gyvenimą, kaip iki dabar gyvenote, tai taip pat bus jūsų sprendimas. Nei aš, nei kortos negali už jūs nuspręsti, nuspręsti turite tik jūs. Kortos pamatė tik tai galimas tendencijas ir davė patarimus, kaip būtų geriau daryti. Taigi, dar kartą apkabinu, linkiu sėkmės, teisingų pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.